tokie darbeliai. Eik tu, sveika, Bertina. Aš jau porą savaičių keliauju, kol iki tavęs nakeliavau. Nu toli tu čia randiesi, o tavo palėpė taip aukštai. Lipau, biškiu net padusu. Žinai, ašgi šiandieną neveltui čia pas tave. Praeitoj laidelėje mes paskelbėme konkursą. Žinau. Ir dalyvavo labai gražus ir šaunus vaikai. Ir aš turiu jam prizų, kuriuos įsteigė Širvintų kultūros centras. Tai va. Gerai sėsim. Pirmiausia, reikia su vaikais pasisveikinti. Tu dar nesisveikinai? Sveiki visi mano bičiuliai. Man labai smagu su jumis sveikintis. Tai va, šiandieną pas mane svečiuose geras mano draugas. Geras draugas Gerutis. Bet mėlėjai, mūsų laidelė dar nestebuklinga. Mes turime ištarti tris žodžius ir jinai tada taps stebuklinga. Na, pradėkime. Pirmas žodis yra karamba. Karamba. Baramba. Baramba. Foks. Na štai, mūsų laidelė stebuklinga, jeigu jos nesugadino Gerutis. Bet jisai Gerutis. Na, pirmas šios dienos stebuklas, tai kad pas mane atvyko, kaip jūs jau ir supratote, su visais triukšmais, su viskuo, mano draugas Gerutis. Paplokim jam. Daugiau neplokit, užtenka. Taip, brangioji, aš kaip ir sakiau, neveltui pas tave čia atskridau. Ir taip sunkiai lipau į tavo šitą palėpę, ten su visokiam žiūrkim reikėjo pabendrauti. Žodžiu, taigi, mėlėjai, mes sulaukėme daug laiškučių, kai buvo paskelbtas konkursas. Konkurse reikėjo daryti gėlytes. Na ir vaikučiai tikrai siuntė tas gėlytes padarytas, gal ir mamytės truputėlį pagalbos ten kažkokios pridėjo. Bet žodžiu, gėlytes nuostabios ir gražios. Taigi, mes šiandieną sveikinsime Matą, Izabelę, Vakarį ir Kajų. Kaip ir sakiau, šitos gražius prizus įsteigė Širvintų kultūros centras. Ar žinai, Albertina, kad visai netrukus bus pasaulinė vaikų gynimo diena? Žinau. Žinai? Žinau. Tai va, šiandieną šitoje laidelėje mes kelpsime dar vieną naują darbą. Gana sėdėti prie televizoriaus ekrano, gana sėdėti prie kompiuterio, gana sėdėti prie telefono. Oras geras, saulutė šviečia, visus kviečiame į lauką. Ir tave kviečiu, Albertina, padėsi man daryti gerus darbus ir pamokyti vaikus, kaip reikia kieme piešti su kreidelėmis. Nežiūrėti, kaip mane pieši ir tu. Man nepatinka. Patinka, nepatinka? Marš į lauką. Kadangi prizai jau paruošti, įsteigti Širvintų kultūros centro, mūsų nugalėtojai žinomi, Izabelė, Matas, Vakaris ir Kajus, mes vykstame pas juos iki susitikimo. Taigi mes išbėgome iš Raganaitės palėpės į gryną orą, kur saulutė šviečia, kur paukščiukai pypuja. Ir čia stovime labai gražioje aplinkoje, kur mes šiandieną piešime, žinai ką? Tu pieši mane, o aš piešiu tave. Ir taip vaikučiai galės dalyvauti konkurse, kur nupieš Raganaitę Albertiną arba klouną Gerutį. O mes dabar turime parodyti ir... Ir kas čia, su kuo aš piešiu? Čia yra kreidelės. Kreidelės piešti ant asfalto. Man atrodo, kad kiekvienas tikrai galite rasti kažkur kieme gabaliuką, kur galite nupiešti. Taigi, pradedam, kuris greičiau? Gerutė, o kokia spalva tave piešti? Juoda? Ne, aš esu saulytė. Geltona. Gerai. Tai va.
laukia į mūsų. Izabelė, tu esi pati pirma, kuri atsiuntė mūsų vaikutį ir padarė visiškai tokias pačias gėlytes, kaip kad rodžiau aš. Šaunuolė, o tau dabar mes norime įteikti prizelį nuo Širvintų kultūros centro. Prašom, Izabelė. Ulio! Gerai, oi kokia graži tavo gėlytė. Tikrai labai graži. Štai už tokias gėlės mes įteikėme prizus visiems, kuriuos šiandieną aplankė. Štai mūsų bičiuliai, štai toks šį kartą yra mūsų konkursėlis. Piešti ant eksfalto. Laukime jūsų piešinukų tradiciškai Širvintų kc.personažai.lt eta.gmail.com. Ate! Atė dar per anksti. Vaikučiai turi nupiešti mane ir tave. Nu taip. Ir aš turiu būti gražesnė, tu netoks gražus. O dabar galime sakyti visiems atė!